Štai noriu parodyti vasarą prikirpau viršūnę. Čia kriaušės centrinė lyderė ir augliukus. Ir čia buvau palikęs du mažiukus. Ne du, čia tris tokius plonus. Ir važiuokit, kaip prikirpau viršūnę, kiek maisto gavo, kaip prikirpau kitas šakas. Kaip jie pradėjo bujoti ir jau praktiškai konkurentai. Tai ką dabar darysiu? Tai va šitas vidurinis, mano supratimu, yra nereikalingas. Jis čia užtemdys truputį šitos. Plius per arti viršaus čia dar truputį leisiu paaugti tai kriaušiai, o paskui jau viskas laikysiu ją. Tai va, tai šitą aš dabar išpjausiu visai, palei raukšlę, o šitą ir šitą aš pritrumpinsiu. O pavasarį pažiūrėsim, šiaip neužtemdė čia nieko per daug, gal tegu patera. Na, štai ir prikirpimo rezultatas. Kaip sakiau, tą vidurinį pašalinau. Štai, užsifiksuojam. Štai jo vieta, kur nupjauta, o kitus du pritrumpinau ant išorinio pumpuro. Va, žiūrėsim, turėtų šalt, gal dar jie dar augs, aišku, pavasarį. Šaus iš čia auglių, bet jau dabar viskas gražu.